apie tave. Sveiki, žinių radijo klausytojai. Šiandien kalbėsime tema, kaip tvarkyti su narcisistiniais tėvais. Kaip narcisistinių šeimų vaikai visiškai skirtingai gali reaguoti į savo tėvus. Du vaikai, jeigu yra šeimoje. Ką daryti, jei narcisistinių tėvų vaikas to nesupranta? Kaltina save ir toliau pasiduoda narcisistinės mamos ar tėvo manipuliacijom. Kaip kovoti, ar kaip bendrauti, kaip tvarkyti su narcisistiniu tėvu ar motina, jeigu jisai elgiasi destruktyviai? Na ir kaip suaugusiame gyvenime po tokios įtakos atstatyti save? O su jumis kalbasi psichologė Genovaitė Petronienė ir psichologijos entuziastas Mindaugas Kazlauskas. Sveiki. Na kągi, manau, kad ta narcisizmo tema tikrai populiari, svarbi šiais laikais, dar prieš 10 metų kažkaip nebuvo nei tos etiketės tokios ryškios, mažai kalbėjo. Ir manau, kad labai svarbu daug apie tai kalbėti, nes labai daug žmonių yra nukentėję nuo narcisistų, nesupranta, su kuo susiduria ir kaip tik apie tos nukentėjusius žmonės ir kalbėsim šiandien. Ir galbūt pradėkime nuo tų pagrindinių būdų, kaip jaučiasi vaikai narcisistų tėvų šeimose. Ir aišku, tie būdai nėra tokie kaip grinuoliai, kad vienas jau būdas, jau vienu būdu esi, o kitų negali būti. Dažnai jie būna, kad ir šokinėja iš vieno būdo į kitą. Tai aš pradėsiu nuo tokio kaip ir natūralaus būdo, kad žmogus priešinas. Jaučia, kad tas narcisistas, nežinau, nuolat kritikuoja, nuolat baudžia, nuolat neįtiksi, visai eterį užima ir vienas iš vaikų, dažnai tai vyresnis vaikas, bet nebūtinai, kovoja su tuo. Nepatinka jam, jis nepaklūsta ir tada jį, aišku, narcisistui tas negerai, jisai laiko tą vaiką probleminiu vaiku. Aš dažniausiai susidūriau, kad paauglystėje kažkuris, jeigu yra, tarkim, du sūnus. Ir koks nors vyresnis sūnus, nors nebūtinai, tai gali būti ir jaunesnis, jau paauglys taip eina į visišką mūšį, kitol dar buvo taip kažkaip, o paauglys tai tampa visišku, reiškia, ir taikiniu tuo narcisisto, ir prieštarautoju, o kitas sūnus ausis suglaudęs klauso ir žiūri, kad o jei, kas čia vyksta, kaip baisu, jeigu su tėvais kariausi, ir jis kaip tik tampa tuo nuolankiuoju. Tokia va dinamika ir gali būti labai skirtingi tie du sūnus arba, nežinau, ar sūnus ir dukra toj pačioj šeimoje, kuri ir sako, kad narcisistai labai mėgsta vaikus skaldyti į gerą ir blogą, va juodoja vis ir tas, o čia jau geras vaikas, va čia mano gerasis vaikas, jis jau neprieštarauja, jis jau visur įtinka, jis į mane panašus, jisai bus kažkuo, o va šį čia šeimos problema, va čia mūsų visų bėda, būtume visi laimingi, jeigu ne šitas vaikas. Oi, bet čia yra labai baisu, nes praktiškai tada suskaldo ir santykius tarptų abiejų vaikų. Gal antras netgi tuo naudojasi, nes jisai, aha, sako, jau čia kažkas jau kovoja, gal jam naudinga, kad yra kovojama, nes vis dėlto kovojama ir už juos abu kažkiek tai, nes jau narcizas tėvas, jisai vis tiek, arba motina, vis tiek abu kažkaip engia, vienokio ir kitokio būdu. Bet jis tiesiog tada taip patogią rolę įeina ir, na, leidžia jam kovoti, o pats tik susirinka jau teigiamus kažkokius vaisius. Tai iš tiesų tikrai jisai tada ir pranda bendrumą, nes jis galėtų eiti į alijansą ir galėtų kartu kažko siekti. Aha, taip, visai pritariu, jie praranda bendrumą ir jie dažnai nemėgsta vienas kito. Ypatingai vėliau gyvenime, pavyzdžiui, didžiulė nuoskauda jaučia tas vaikas, kuris kovojo ir ant kurio visų šunis karė, kad šitas tai mylimas, šitam tai viską duoda, šitas tai jau tėvų numylėtinis. Tai jis jaučia didžiulę nuoskaudą dėl to, o tas numylėtinis, jisai irgi nėra tokio geroj situacijoje. Jam visų pirma baisu, kaip su anu elgės, jis jau per daug tiem tėvam paklusęs iš karto. Jis jau baimės prisirinkęs dar nepaprieštaravęs. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, jisai, jeigu su tuo, na, tuo kitu vaiku jis turi tam tikrą santykį draugiškesnį, tai tada jis pliešos, jis nežino, ko tikėti. Tarkime, vat, kaip tik atsimenu vienos klientės pasakojimą, kad mama su sesė baisingoje mušė, bet tokia mušė, kad jau beveik mama mes sesė iš namų, nors tada dar nesuaugė žmogus. Ir vos ne fizinės bausmės, ir sako, aš ir sesę myliu, ir mamą myliu, ir nebežinau, ir sesė sako, kad mama trenkta visiškai, kad jinai psichopatė, mama sako, kad sesuo psichopatė, ir sako, aš tikiu ir tai yra, na, ir jaučiu, kad pati perplėšiu per pusę toj pat, kad jau nebežinau, aš iš jūsų nuomonės savo nebeturiu. Tai gali būti ir toksai variantas, taip, gana skausmingi jie. Ir vat jeigu jie kažkaip pat abu susivienytų, tai būtų gal kažkaip galima tikrai atsverti tą įtaką, nes narciziški tėvai, jie nieko gero negali išmokyti vaikų. Ar per daug myli, ar per daug baudžia, ar per daug bulina,
vis tiek tai yra, tai nėra sveikų santykių pavyzdys, o vaikai tėvus kopijuoja ir jie kažkaip elgsis. Galbūt elgsis tada nukopijuos tą bulinimo režimą ir bulins savo vaikus arba kokius draugus, arba nukopijuos ten tą tokį jau išaukštymą, kad oi, koks tu ten jau dievuliukas vaikutis. Arba pasiaukos taip, tiem tėvams ir, taip, ir bus taip, tokie jau nuolankiausi. Tai viskas yra nesveika, tai na, ir taip yra blogai. Aš esu girdėjusi tokiu atveju, kai vaikai apsijungia vėliau. Jeigu na, tarkime, rečiau būna, kada būdų tėvai narcisistai, dažniau būna vienas, na, įsivaizduojam, narcisistė, mama, dar vaikystėje, dar kol tie vaikai, ypač ta juodoja, vis dar nėra jai tikras konkurentas tas vaikas, tai dar tik tai šiaip pešasi, bet paskui tas vaikas darosi stipresnis, protingesnis ir jau tada jinai išeina su juo į tikrąjį mūšį. Jau prasideda tokie, kad jau žeminimai, kenkimai, kažkas nebendravimai metų metais ir tada jau ir anam vaikui darosi baisu nuo šito ir tada jie būna, nors ir nebuvo draugais, bet gali tapti draugais, nes tas vaikas, kuris tikėjo tėvais, jisai gali pamatyti, na, kad čia siaubas vyksta, nebegalima. Gal vaikystė ir idealizavo tą mamą, bet dabar jau mato, kad ir tada jie gali apsijungti, bet dažnai būna, kad pavėluotai. Dar dėl ko apsijungia. Jie patys išėna į gyvenimą, jie sukuria kažkokius santykius, jie kuria ryšius su kitais žmonėm, jie mato daugiau modelių elgesio. Nes kol esi vaikystė, tai tu nieko nematai. Ten į draugus per daug nežiūri savo šeimą, viską pagal vieną kurpalių statai, o vėliau tu ir tokius santykius užmezgi, gal klaidų padarai, jas paskui pataisai, tu supranti, kad pasaulis yra įvairesnis ir kad tai buvo blogai, ką jie patyrė. Tu tiesiog iš įvairių santykių išmoksti, kad tai nėra vienintelis kelias ir jis buvo blogas kelias. Taip, labai tau pritariu. Ir dabar vat, man dar, mes neužkabinom dar trečios mens, tai vat, tarkim, mama narcisistė ar tėvas, jokio skirtumo. O kur tas kitas tėvas? Ar neatrodo, jisai tai galėtų čia truputėlį, tarkim, tas vienas vaikas kariauja. Įsivaizduojam, vyresnis sūnus kariauja su mama. Mama, kaip tankas važiuojant jo, baigia jį sutriuškinti, nes jinai stipresnė. Kodėl tėvas jo negina? Kodėl neatsiranda kažkoks tai blaivus balsas šeimoje? Kodėl kitam vaikui nepaaiškinama, kas čia vyksta? O dažniausiai ta bėda būna tokia, kad na, su narcisiste ar narcisistu, tai dažniausiai gyvena toksai susiaukojęs ar labai atsisiejęs ir jau, kaip sakyt, su visko susitaikęs žmogus. Ir jeigu jis jau tokį santykį užėmė, tarkim, jeigu tėvas po padu ir pats tą mamą šiek tiek idealizuoja, tai aišku, kad jisai to vaiko negins. Jisai greičiau ateis ir sakys, nenervok tu mamos, kodėl tu čia mūsų visus draskai, arba iš viso nusišalins. Jeigu jis matyt, kad jau tikrai jinai neteisi, bet jis nenorės pats su jie susipykti, nes jinai su tokia patankiška jėga važiuos tada ant jo, ir jisai tada sėdi uodegą pabrukęs nedalyvauja ir na, arba skleidžia tą patį, reiškia, falšyvą tą ideologiją, kad nereikia mamos nervuoti, jinai bus gera tada. Ir tą kitą vaiką dar labiau supainioja. Tas, kuris linkęs toksai lik paklusti, lik idealizuoti, tai žiūrėk, dar ir tėvas stojasi už mamą, tai čia tas mano ten, nežinau, brolius, tai gal jis pats strengtas, kad jis čia kovoja ir gaunas tokia falšyva, kur visi tiki nežinia kuo, bet kurio būdų tėvai aiškina, kad juoda yra balta. Tokia baisi iškreiptų veidrodžių karalystė gaunasi. Taip. Ir ta labai, va, pavyzdžiui, ta jausmų, na, tokia labiau atvirai smurtaujanti ten tą tėvišką figūrą, yra, nu, lengviau yra jos nekesti, pyktis, čia neteisu, čia kažkaip emociškai mane irgi ten šantažuoji, bet tada kaip labai lengva mylėti ant tą pasiduodantį, tą tėvišką figūrą. Oi, ten ir ten pati pats kenčia, ir mums sako, ten patylėkit, kol ten tėvelis, kol ten jisai ten pyksta. Ir tokia figūra labai lengva mylėti, bet jinai irgi yra bloga figūra. Nes jinai rodo, kaip reikia nusileisti, kaip reikia neturti savo nuomonės, tai vis tiek vaikai ir ta figūra neapgynė tavęs, ir tavo poreikių nepadėjo patenkinti. Tai vaikai ko gali išmokti, kad vėliau reikia neapginti, nepatenkinti savo vaikų poreikių, nepatenkinti savo poreikių, tai yra, na, abu yra probleminiai tėvai. Ir tas narcizas, ir tas pasiduodantis. Vienas kito verti pagal taip, problemų lygį, tik tai kitokios rūšies problemos. Taip, kad va čia sunku mylėti tą tokį jau užpoliką, o lengva mylėti tą tokį auką, bet iš tiesų, na, abu jie yra vienodai kalti. Aš dabar iškart prisiminiau, turėjau tokį klientą, kuris kaip tik buvo tos narcizės merginos, na, jie nebuvo susituokę, bet gyveno kartu, reiškia, na, sakykim, vyras ir terapijos, jeigu jis pasako, kaip baisiai jinai kontroliuoja, koks ten siaubas, jie turėjo mažiuką vaiką, ir galiausiai jisai išdryso ir jisai išėjo pagyventi kažkokį savo iš seniau turėtą būtą, ir toliau buvo terapijų jau tas išdrysęs, jinai, aišku, buvo užsutusi, jinai tik tai tie, kad vaiką jam grūsdavo, kaip gali
įgalint dažniau, bet jau jinai su juo nekalbė. Ir paaiškėjo, koks jis bejėgis yra. Kaip jis iš viso sėdi, keuras dienas nei jisai savo laiko susiorganizuoja, nesitvarko, niekur neina. Jis gali funkcionuoti tik tam priešiškam režime. Jis gali funkcionuoti turėdamas tą stiprią būtybę, kuri viską žino, kaip daryti, prie kurios jis pristaikęs. Nes jis pats savo kaip ir norų, jausmų, savo sugebėjimo bendrauti, organizuoti, jis net neturi. Ir kažkokiais per tą laiką merginą susitiko tokia irgi ganėtinai jautri ir mielą. Ir jisai sako, tai ką, nei jinai žino, ką daryti, nežinau, ką daryti, na ir kas iš jos to melumo. Ir galiausiai jisai pat savo kojytėm nuėjo atgal pas tą narcisistę. Tai, na, aš norėjau pridėti, kad tikrai tas antras reiškia šeimos asmo gali būti irgi gana smarkiai sutrikęs. Nes tos traumos, vat, ar narcizo trauma, ar ten to paklūstančio trauma, jos viena kita papildo, dėl to jiems ypatingai glaudu būti kartu. Tai tas ryšys gali būti ypatingai skausmingas ir stiprus, nes yra papildančios schemos. Taip, bet matau pas laikas padaryti per traukėlę. Apie tave. Taigi, grįžtame į žinių radio eterį. Šiandien kalbame, kaip tvarkyti su narcisistiniais tėvais. Ir manau, kad vertėtų dar truputėlį pasakyti apie tą, kaip jaučias tas antrasis vaikas. Nes iš esmės taip jaučiasi ir pirmasis. O ką turiu omeny? Net jeigu pirmasis kovoja su tėvais, mato, kad tenais, nežinau, mama kaip ledo karalienė, ten viskas pagal ją, bet nežiūrint to, jisai vis tiek yra labai nukentėjęs asmenybiškai. Ir net jeigu strenkia durim, išėjo daugiau su tais tėvais nebebendra. Kūrė savo šeimą, jame liko atspaudas labai stiprus ir jisai šiek tiek panašus į to antrojo vaiko. Vat kodėl. Ir kas atsitinka su antruoju vaiku, kuris jau iš anksto mato, kad prieštaravimas baigsis labai liudnai ir kurį tėvai irgi tokia keista pozicija pastato, jis dažniausiai turi tėvam būti kažkokią rolę, nes narcisistas jisai negali būti empatiniam lygiai verčiam ryšį domėtis kitų žmogum, šildyti kitą žmogų. Jisai gali pasakyti, o čia mano gabiausias vaikas, iš jo išauksta, nežinau, daktaras ar ten dar kažkas, tai labai jau šeima reiškia mūsų šlovins, arba gali būti vaikas, tas dirba tėvams, ten tą mamai ar tėvai veidrodžių tokių, vat, kaip jaunasis psichologas, godėjų, kuris viską klauso, galvą linksi, atspėja, ko mamai ar tėčiui reikia. Na, vat, arba gal jis yra ligonės, jisai vargšas, juo reikia rūpintis, jisai gerasis vaikas, bet va, jo silpna sveikata, jam reikia visur padėti, ten šitas tai stiprus, pats viską pasidarys ir dar kovoja brūdas, o va čia gerasis vaikelis, mes jam jau, bet jisai niekur nematomas kaip vaikas, jis yra tik tėvų funkcija. Kaip asmenybė. Taip, kaip asmenybės nesvarbus, jis arba yra mamai psichologas, arba mamai prizas, arba mamai, kur galim pasirodyti kokia didinga gydytoja ir auka, ligonis va žaislas toksai savotiškai, nors nežinoma to negalvoja. Ir tas vaikas, jis negali jausti savo emocijų tikrųjų, nes jų nieks nepamatė. Nei pirmasis, nei antrasis, jie savo jausmų nepažįsta. Nes niekas prie jas nesakė, ei, žmogau, kaip tu jauties, kaip tavo ši diena, ko tu bijai, ko tu džiaugies, niekas nematė. Ir jie gyvena jau toliau suaugusiam gyvenime, neprieidami prie savo jausmų, neturėdami įpročio savęs išgirsti ir turėdami milžinišką vidinį kritiką. Nes tas kritikas buvo su kardu užsimojęs ant to, tarkim, čia mūsų pavyzdžiuose vyresnio ar to kito vaiko. Ir taip pat ir tas jaunesnis irgi jaučia, kad jeigu tik aš paprieštarausiu ir aš būsiu toks pats blogas, ir vis, jie būtų puikiai žino, ką reiškia būti blogu. Esi blogas tada, labai dažnai esi blogas. Vis kažką ten neatspėjai, nepadarėjai dėl kito, nepadarėjai kaip tėvai nori, tu nuolat blogas. Ir toliau šalia kitų žmonių jie jaučias tokiais pat blogais. Blogais. Ir kartu jie gal jaučiasi tokiais neautentiškais, nes tas neautentiškas aš išsivysto, tokia neautentiška savastis, kur tu nežinai, ko nori, kas tave motyvuoja. Na, gali dirbti darbą visai gerai, ten ar būt kokio nors buhalterių dar kažko, ten skaičiukus dėlioti, bet nesidžiaugti tuo. Tai toks neautentiškas aš toks išsivysto, ar ne? Labai neautentiškas, nes tu turi būti tuo, kas įtiks tėvams. Arba kitiems. Kitiems, arba na, tas vaikas, kur maištavo, jisai būna kartais priešingų tuo, kas įtiks tėvams, bet jisai vis tiek neturi tos galimybės, tos saugios aplinkos būt kažkuo, kas yra būtent jisai. Tai pavyzdžiui, darbe jisai galbūt atliks kažkokią labai siaurą rolę, bet jisai idėjų kokių nors naujų net neš, su juo bus neįdomu bendrauti, nes jisai sakys, na, einam prie darbų santykiuose,
gal jisai bandys labai tau įtikti, bet tave atspindėti, o gal apskritai bus atsisėjęs ir sakys, na, aš pinigus uždirbu, ko tu iš manęs dar nori, dar čia kalbėti nori. Arba jisai gali ir turėti idėjų, bet jisai tada pergyvens dėl kiekvienos savo idėjos. Ar aš čia tik tai kažkam nepakenksiu, ar mane priims su mano idėjomis, kad aš greičiausiai vėl blogas. Ir labai daug gėdos jausmo įteigia narcisistai vaikams, nes jie patys jaučia gėdą, jiem baisiai svarbu, ką žmonės pasakys. Ir kai tau visą gyvenimą kalia, ką žmonės pasakys, tai ir patys jie ten spindėjo fasadinę pusę kitiem rodė ir dabar tu staiga užaugęs, taigi nenusispjausi, tau jau visas neuroninis tinklas susidaręs, ką žmonės pasakys ir tu kažką padarėjai tik savaip ir tau jau šanksto gėda, nors kiti tuos dalykus leidžia savo daryti, bet tu negali daryti, nes ką žmonės pasakys. O, čia labai įdomus dalykas, va, ką žmonės pasakys, tai ką tai reiškia, koks jausmas už to slepiasi, baimė būti atstumtam. Nes va, tik tai pakritikuoja. Ir taip pat neadekvatumas, kad aš kažkoks netoks nesuprantu grupės nuomą, aš kažkoks pasibjaurėtinas. Taip, bet irgi atstums, kad tavo grupė atstums. Tai nes tu vaikystė bijoji, kad būsi atstumtas, nebent va, tą rolę įvykdysi tobulai. Ir vėliau tik kažkas pakritikuoja, tu galvoji, kad jau geriau aš padarysiu kaip nori, nes kad mane atstums. O tai iš karto tu visą savo savirtę pastatai ant patinki ir nepatinki kitiems. Tai tu bijai būti atstumtas. Visame kame, net profesiniuose dalykiniuose santykiuose, net kažkas pasakys, vat, galėjai gal čia štai geriau padaryti, va, ir tu iš karto jausies, kad tavo visai esybei grėsmė iškilo. Taip, ir vat, kai žmonės suvokia, kas buvo jų šeimose, kai jau, ar psichoterapija kažkokia, ar jų partneris, na, reiškia, žmona ar vyras, jiems kažkaip tai paprotina, parodo, tai dažnai pajunta, na, milžinišką gedėjimą, kad jie realiai kaip ir beveik neturėjo vaikystės, neturėjo tos šeimos, kad tėvai tikrai tik tai daug va, to vidinio kritiko, gėdosi prisitaikymo ir realiai to, kas yra vaikystė, beveik nebuvo. Bet man dar labai norisi pakalbėti apie tą antrąjį gerąjį vaiką, nes aš sutinku jos konsultacijos ir tai yra labai liūdnas vaizdelis, kad ateina pas mane, tarkim, 35 metų žmogus, pasakoja, kokia, kaip mama buvo, tarkim, tiek narcisistė, kad po skyrybų uždraudė bendrauti su tėvu. Čia tipiškai narcisistės mėgsta nustatyti vaikus prieš tėvą, bet taip nustatyti, kad ten negali tas vaikas necyptelėt. Kad jeigu tas vaikas, jinai išgirdo, kad su tėvu susiskambino, su tai vaiku gali mėnesį nebendrauti ar du, kad jam praeitų, bet koks noras. Labai tos bausmės griežtos ir man toksai žmogus pasakojo, kad ir jau suaugusio amžiui toliau, vat jisai, dar tebeti kita mama, kad tas tėvas blogas. Ir aš galvoju, oi žmogau, kokios smegenys tavo išlygintos. Ir dar, tai sakau, arba pavyzdžiui, aš išgirstu, kad tokio amžiaus žmogus moka už mamą visus mokesčius, jai būtą nupirko, dar kažką. Nors tai yra, nu, suaugusi, normaliai dirbanti moteris, kuri leidžia savo pirkti, nežinau, prabangos prekes. Ir kai aš bandau pasakyti, kad palauk, čia kažkas ne taip, kodėl tu taip persiaukoji tai savo mamai, ar tikrai čia gerai. Ir staiga išgirsti, kad taip, mama labai mus mylėjo, dėl mūsų labai stengiasi, aš irgi jai bandau viską atiduoti ir kai aš išgirstu, kad tas mylėjimas yra nustatymas prieš tėvą, naudojimasis, kad ten reikia klausyti jos nervo ir tai yra suaugęs protingas kokių 35 ar net 40 metų žmogus, tai norisi jį pažadinti iš miego ir taip tikrai būna, kad dalis narcisistų vaikų labai vėlai supranta, kas iš tikrųjų, jie tebe idealizuoja tos tėvus, būdami dar labai ir labai jau vyresnio amžiaus. Ir labai sunkiai jiems, kas dažnai jų ten vyras ar žmona baisisi tuo santykiu, kad toliau ten vyrelis koksai bėga ir kelia klupšiauja arogantiškai mamai ir nuimdamas nuo šeimos savo dėmesį, ne savo vaikui rodo, ne savo žmonai, o toliau tai mamai viską saukoja. Ir jisai nepriima jokių argumentų, kad palauk, žiūrėk tavo mama, kai mes paprašėm jos vaiką pažiūrėti, jinai atsisakė ir tą kartą yra, na, ir jinai visą laiką tik savim domis. Ir jisai sako, ai, nu, jinai vargšė, jinai gal per smarkiai dirba ir jis vis ją pateisina. Čia jau kitą klientą atsiminiau. Taip. Tas... Tai tokių labai liūdnų atvejų matosi ir net šiuo atveju gal ir liūdnesnis atvejis tai yra negu tas vaikas, vat, kuris nuo mažens to šeimos jau tarsi neturi, išmetė jį velnioptą šeimą jau kokioj paauglystėj. Jis bent jau toks yra savarankiškas, nes jis bent jau supranta, kad na, jis pats dabar turės ten savim rūpintis, kažką daryti, kad tai buvo blogai, galbūt supranta ar ne. Vat... Taip, jis bent supranta, taip. Jis bent jau nėra vat, toks, kaip sakyt, užzombintas. Užzombintas jo, kaip tose totalitarinėse valstybėse. Aš irgi pasižiūriu, vat, jeigu žmonės jaučia kažkokius labai tokius idealizuotus jausmus, ta turi vaizdinį idealizuotą santykį, tai tame kažkas yra nelabai gerai.
na gerai, jeigu tai yra pradžia santykių ten vaikino ir merginos, tai viskas gerai, ten hormonai muša taip. Į galvą, tegul būna iš pradžių, bet jeigu žmonės ilgai viens kitą labai idealizuoja, na tai ten kažkokios jau schemutės įsijungia. Dažniausiai vienas yra narcisistas, o kitas yra idealizuotojas. Taip, taip, ir tos schemos neleidžia na, tiesos suprasti. Šiek tiek idealizavimo reikia, ypač romantiniuose santykiuose, tai yra labai gerai, bet kai yra kažko per daug, tai jau supranti, kad ten jau užzombintos smegenys įsijungia ir kad na, net sunku su tokiu žmogum kalbėtis, nes tiesiog nemato. Ir sako, labai įdomu, gerai. Dažnai tie žmonės, va, tie vaikai, aš turiu omeny, nes apie vaikus kalbam, aišku, gali ir partneriai va, taip daryti, kaip tu kalbi, be abejo, ir, irgi liūdna. Tai, nu, beje, tas partneris, tas tėvas, tos narcisistinės, tos moters vyras ar, ar narcisisto žmona irgi dažnai šiek tiek idealizuoja, pas ją irgi užzombintos smegenys. Tai dažnai jie net nežino žodžio narcisizmas ir kad tokie iš visų asmenys egzistuoja. Jie nesupranta, kad jie nebuvo gerbiami tose šeimose, nebuvo, nėra ir dabar gerbiami, kad tas žmogus visada reikšmingesnis. Tiek tas partneris, tiek jo vaikas ir jaučiasi kalti kalbėdami apie tą tėvą. Jie negali kalbėti, sako, nu, mama mus tiek mylėjo, kad aš konsultacijose nenorėčiau tos temos liesti, vis dėlto jinai tiek mums davė. Gal, arba sako, nu, aš čia dabar apie savo mamą jau taip blogai privariau, kad jaučiu tokią kaltę, kad, nu, net čia mano artimiausias žmogus vis dėlto, kaip aš kažkokiam psichologui atėjau ir dabar sakau, kad jinai tą ar, na, ne, tai baisu pamatyti tą tikrą vaizdą, kad va, ta kaltė ir neleidžia pasižiūrėti. Ir gal tas žmogus jaus intensyvų pikti viršininkui, kuris tam viršininkai, kurį tą mamą panaši, bet pačios mamos pamatyti negali. Va, toksai ir kol neatvers akis, nepamatys realybės, nepasveik žmogus, neišeis iš to savęs numenkinimo ir kito žmogaus už pervertinimo. Nu, tos gynybos jos nu, atlieka ir teigiamą funkciją. Tiesiog tam žmogui yra labai baisu pamatyti tą tiesą, tuos jausmus ir suprasti, kad aš buvau apgautas tuos 35 metus. Taip, vat būtent tai apgautas. Yra kaip ir neblogai, kad tos gynybos yra, jos tai apsaugo nuo tokio jos susinaikinimo. Bet jeigu tai eina pas psichologą, psichoterapeutą, tai tas specialistas gali taip na, atsargiai ten tas gynybas silpninti, sąmoningumą didinti ir viskas bus gerai. Pačiam tų gynybų nereikia, jos yra kvailos gynybos. Ir galiausiai tada psichologas tampa didžiausiu narcisistinės mamos arba narcisistinio partnerio priešu. Tada jau siunta, sako, va, sugadino tave tą psichologiją, buvai toks geras ten, geras vaikas ar geras ten vyras žmona, o dabar va, jau tu tampi kažkuo. Tai dar ir toks dalykas, mes vargšai gauna akmenų į savo daržą, bet matau pas laikas padaryti per trukėlę. Apie tave. Taigi, grįžtame į žinių radio eterį, šiandien kalbam apie narcisistinius tėvus, labai aktuali laida, labai aktuali tema, nes mano daugelis klientų yra narcisistų vaikai, jie labai nukenčia psichologiškai vis dėlto. Ir, na, norėtus pradėti nuo to, kad kartais jie pasidaro tokie destruktyvus, arba link senatvės, arba kai vaikai užauga ir tampa tikrai tokiais stipriais, na, nežinau, konkurentai, stipriais pasipriešintojais, o to narcizas negali ištverti, kad dažnai, na, tenka nuo tokių tėvų labai smarkiai atsiriboti. Ir labai didelę kaltę to jaučia tas, netgi tas vaikas, kuris maištavo, nes visa visuomenė spaudžia, kad kaip taigi tėvai šventa tave užaugino, taip tavęs nebūtų. Ir dabar sako, bet jeigu man grasina konkrečiai, jeigu tai yra ištisinis psichologinis smurtas, tai jeigu tai greuna mano paties šeimos santykius ar mano paties psichinę, dažnai nesupranta žmonės, bet yra ir toks variantas. Vat norisi pasakyti tiem žmonėm dar kartą užtikrinti, kad jeigu tai yra toksiški santykiai, tai bent jau kažkuriam laikui, metams, na pusmečiu, jeigu tai baisu padaryti pertrauką, per kurią sustiprėtum, kad galėtum ateiti su kažkokiu tvirtumu į tuos santykius. Jau nesakau, kad agresyvumu, nes narcisistas pats yra sužeistas, bet tvirtumu, savo ribų apginimu. Kad kartais tai yra variantas. Bet aišku, dažnai to neįmanoma padaryti, reikia tų santykių jau metu kažką daryti su tuo narcisistu ar narcisiste kažkaip tai šnekėtis. Ir tada, aišku, reikia pasakyti blogą žinę, kad jeigu esi toliau su narcisistu santykiuose, tai toliau tu būsi nuolatiniam nuvertinimo fone.
kad tavo noras būti savimi, tavo noras turėti tiek pat teisių, tiek pat pagarbos, visada bus sutinkamas su pasipriešinimu, tu vargsi. Tai jeigu taip, tai tas kelias va tokiais spygliais klotas, bet tada nesi, jeigu su tėvais ryšius labai nutolini, tai baisu gali į tokią kosminę vienatvę pakliūti, tai ir didelį gedėjimą, tai sunkus jausmas. Bet jeigu išlieki, tai toliau tu lieki tame savotiškam galinėjimėsi, nuvertinime ir jame jau gali kažką tai daryti. Na ir kažką daryti, tai nereiškia, kad išspręsti iki galo, kad na, vat išspręsiu, kažkaip, na, pats visada gerai jausiuosi, niekad nebijausiu kalties, nieks mano tų mygtukų nespaudalios ir aišku, ten ta, na, tie tėvai, jie pasikeis, nes aš pakalbėsiu, su jais, aš jiems paaiškinsiu, kaip jie blogai viską darė, jie pasikeis, atsiprašys, mes paverksim kartu ir viskas bus gerai. Tai taip tikriausiai nebus, ar ne? Taip niekada nebus ir senatvė, tipiškai narcisistiniai bruožai aštrėja, jie nemažėja, jie aštrėja. Ir vat, tikrai, ką psichologai patarė, tai ką įmanoma padaryti, tai pamatyti tėvus iš perspektyvos, iš mokslinės perspektyvos, iš toliau. Bet tada jau reikia nebežiūrėti į juos iš vaiko jausmų ir nebesitikėti meilės. Faktiškai reikia žiūrėti, kad tai yra tas žmogus, kuris mane užaugino, jo yra toks charakteris, jisai va taip funkcionuoja. Tarkime, jeigu aš dabar šalia mamos pagirsiu kaimynę, greičiausiai jinai pasius, nes pajaus konkurenciją. Bet čia yra jos schemos, dėl to, kad jos labai žema savivertė, jinai bando per mūšį tą savivertę įtvirtinti. Aš tą galiu stebėti ir nenustebti, kad vėl taip įvyko, galiu bandyti sumažinti tas tokias piktas interakcijas. Tai labai sunku, net beveik neįmanoma, nes kaip tu gali matyti kitaip, negu jau matai iš jau pats. Tai nebent gali su psichoterapeutu pakalbėtis, kažkaip interpretuos, sakysiu, bet tikrai taip kalba, nu ir tiesa, bet kaip keista, gali galbūt kalbėti su tai žmonėm, kurie pažįsta ten tuos narcisistus. Gali apie narcisistus daug paklausyti paskaitų visokių. Bet ir kartu pažįstančius žmonės, sakyt, o kaip tu manai, čia mane mama myli, ar mane manipuliuoja? Ir ten galbūt geras draugas sakys, na žinok, niekad apie tai nekalbėjom, bet meilės aš tame nematau. Ir taip pat tai daug kitų žmonių nuomonė. Kurie turi kitokius tėvus, kurie kitokius santykius turi. Tai tu gali tų žmonių tą supratimą į save taip internalizuoti ir taip moksliškai tada jau atsitolinti. Nes šiaip pats per tos vaiko akinius niekaip nepamatysiu tėvų. Gal būtų gerai, kad kaip yra tos grupės žmonėm po skyrybų savipagalbos, grupės buvusiem alkoholikam, grupės alkoholikų žmonom, reikėtų ir grupę tokią padaryti narcisistų tėvų vaikams, vieną grupę, kitą, kad kažkaip kaip kokio judėjimą organizuoti, nes labai daug žmonių nukentėjusi. Klausydamas kito žmogaus istorijos, tu gali sakyti, bet ir su manim taip elgėsi, aš gaukiu čia meilė, o čia iš tiesų yra mygtukų spaudimas ir nervų tampimas. Kaip nukentėjo ten ta moteris. Ir tu tada taip tu susitapatini su tokiu kitu žmogum, su jo istorija, ir tu pats supranti savo istoriją per to žmogaus perspektyvą. Tai labai būtų gera tokia grupė. Ir tada labai svarbu būtų savyje suprast, kokius man sujungia mygtukus, vat kaip tu sakai. Nes dažniausiai iš pradžių jungia, jeigu, tarkime, padovanoji mamai ar tėvui dovana ir jisai iš karto matai, kad veidas persikreipia, ta dovana nepakankamai gal brangi, gal tą žmogų kažkaip keistai sunervinanti. Pavyzdžiui, narcisistas gali susinervuoti vien dėl to, kad tu jam per protingą knygą padovanoji. Nes tada jisai galvos, kad nu, tu jį durnini, tu jos negalės perskaityti, tu paklausi, na, ką galvoja apie tą knygą, kur paklius jisai į blogą vietą, tai geriau iškart ant tavęs užsiųsti, kad tu nežinia, kokias ten nesąmonės pats skaitai ir dar man duodi. Tai va, tai reiškia, kad jeigu gali būti tokios reakcijos, tu greičiausiai pirmiausia pamatęs tą persikreipusi veidą, kai dovanoji ne tą dovaną, pasijausi pats kaltas, kad tas blogas vaikas prisidirbęs iš vaikystės, kur kai tu ten vaikystėj kokį piešinėlį ne tą nupiešiai gavai velnių, tai čia lygiai taip pat, kad tau jungs vidinį kritiką, kad aš blogas, aš kaltas, aš neatspėjau, ko mamai reikia ir tą tokį, na, išsigandusi vienišą vaiką. Ir o kuris čia kritikas? Čia tas kaltės sukelintis kritikas? Kaltikas, kad aš turiu atspėti viską, ko kitiem žmonėm noris, aš turiu tobulai prie jų prisiderinti, tada santykiai bus geri, jeigu aš kažką darau ne taip, tai reiškia mano atsakomybę santykius palaikyti. Tai va toks kritikas ir tas vaikas kažkoks tai prisidirbęs, toks susigėdęs, blogas ir žinoma labai labai vienišas. Ir kažkaip tai išmoktis, čia jau mano vidinis kritikas įsijungia, jau žinau aš tą balsą, kad aš jau turiu visus žmonės laimingais padaryti, neimam šito, neperkam. Ir kaip gaila, kokia staiga vienša ir kokia kaip sutepta pasijutau nuo to žvilgsnio, kad, na, bet čia mane sutipa, čia ne aš susitepus iš vidaus, čia mane
reiškia, tas pasibjaurėjimas mane tokia pada ir kažkaip pasirūpinto vidiniu vaiku. Nes dažniausiai mes peršokam į įvykas. Bėgti atsiprašyti, bėgti atsisieti, nukreipti kalbą kitur, nueiti, pamatei tokį veidą, nueiti tris vakarienę suvalgyti ar daugiau alaus išgerti ar dar kažką. Tai vat, išbūt suvokti, kaip mane vat, tas narcisistas junginėja ir tapti pačių savęs junginėtojų ar neleisti kažkokių knopkių paspausti. Taip, nes jeigu pats nebijai, kad tos knopkės pasispaudžia, tada tu esi stiprus, nes kitaip tu automatiškai kažkokią gynybą įkali ir viskas, jau tada gynyba tave valdo. O jeigu tu sakai, na, man skauda, žinau, bet aš nieko nedarysiu automatiškai, aš pasirinksiu, kaip man dabar elgtis. Gal reiškia šiek tiek išbūti su tuo dabar supykusiu tėvu motina, na, nes yra kalėdos, kūčios, aš gal turiu išbūti. O gal aš tiesiog pabėgsiu, nes man yra per daug skaudu sakyt, žiūrėk, tu mane žemini, viso gero. Ir tiesiog išeiti ir tam tiesiog pasišalinti iš tos vietos ir nebekentėti. Tai tu gali pasirinkti, vat, ką daryti, ar patoleruoti, ar pabėgti. Ir tas sąmoningumas leidžia tau veikti neautomatiškai. Taip, labai, labai tokie geri pasirinkimai ir išmokti apginti ribas, išmokti nenubėgti pačiam susiaukoti, nes sako, daugybė schemų, kurios įsijungia šalia narcisistų, dažniausiai tai būna pagrindinės toksai, kad pats siūlai jau dėl žmonių per daug gero darai ir dėl narcisisto pirmoji arba paklūsti, negini ribų, išsigandęs tyli, neprieštarauji, arba aukštų standartų, kad stengiasi viską kuo tobuliausiai daryti. Va, o tuo metu viduje jautiesi paliktas, paliktumo schema, nepilnavertiškas šalia jų jautiesi, nepilnavertiškas grupėse jautiesi, nes šeima buvo pirmoji grupė, kur tau, kur tu negalėjai būti normaliu lygių grupės nariu, nes buvo žvaigždė, buvo pataikautojai ir tu buvai kažkoks nenormalus, arba pats buvai tuo pataikautojų. Tai va toje, va, paskui atėjęs į kitą grupę ar į klasę kažkur tai, ar į studijų grupę, tu irgi kažkaip jausi nesaugumą kažkokį. Tai va, pažinti savo tas labai, labai svarbus yra apsimetėlio sindromas, dažnai būna narcisistų vaikams, nes jie, na, jeigu tu kažkas tavim džiaugiasi, kažkas tave vertina, tau atrodo, kad tu taip pat baigsis taip, kaip šeimoje baigdavosi. Kad jeigu... Čia netvaru, netikra ir ilgai taip nesitęs. Taip, jeigu tave laikinai pagyrė, tai rytoj vėl tave murgdys, vėl tave muš, arba kad tavęs vis tiek tikrojo nemato, tave kelia, bet tu gal tiesiog čia bandai tik iš paskutinių būti tuo pirmūnu ar kažkuo, paskui tu vis tiek emociškai sulūši, nes niekam neįdomas tavo emocijos, tai vat tuos visus pamatyti savo visas problemas didelės. Ir na, vat labai įdomiai sako, kad jeigu tavo, ypač jeigu abudu tėvai buvo, na, labai nesveiki, ar buvo gal ir kitas tėvas galėjo būti narcisistų ir taip, dar ir tokį šeimos nepakalbėjom, yra ir toks variantas, kad nebūtinai vien susiaukoja, o du taip susigruoja savotiškai narcisistai, kurie dviese važiuoja ant kažko, dažniausiai ant vieno vaiko atsigruoja. Tai dažniausiai į vidų jausi milžinišką tuštumą ir jokio to autentiško aš ten nebus. Na, kaip liūdna klausyti, tai, na, bet tą tuštumą galima įveikti, einant pas psichoterapeutą, kalbantis ir mes gan santykius ryšius su įvairiais žmonėm. Įvairiais, kurie tave pamaitins. Draugai, kažkokie kolegos, kažkokie būreliai. Tiesiog tu, kuo daugiau teisingų, sveikų santykių užmėgsi, tuo tu lengviau būsi pasimaitinęs, netoks priklausomas nuo tų kelių labai svarbių žmonių, kurie tave amžinai skaudins. Taip, ir dažniausiai reikia priminti, kad va dar kas būdinga narcisistų vaikams, kad jie tipiškai pirmieji jų draugai ir pirmieji partneriai taip pat labai dažnai irgi būna tokie pat kaip tėvai. Jie renkasi kažką savo ir kad tam sveikimo procese vis dėlto reikia po truputėlį ir tolintis nuo tų ankstesnės kompanijos, ankstesnių partnerių. Kažkokį kitą jau su jais bendravimą statyti, jeigu jie tą priima, jeigu nepriima, galbūt irgi tai gali būti takų išsiskirimas. Ir va tokiu būdu pamažu išeini iš to baisaus jausmo. Atsako, kaip būti narcisistų šeimos vaikų, tai tarsi tu plauki, bet už nugaros nieko nėra. Niekas tavęs nesaugo, nėra jokios tokios, tave jau seniai yra palikę, tavęs nematė nuo pat mažiausio. Tu gyvenai kažkame visiškai atvirkščio, kas yra meilė. Tavo kažkokia juodoji skylė būna tas jausmas, sapnose jisai išlenda pas narcisistų vaikus. Tai vat, kai tai prisipildys draugais, žmonėmis kažkokiais, tai, o paskui gal jau ir tvariais, ilgais, tai santykiais, prisirišimais, tai vat tada ir jais į kitą pasaulį, nebe narcisistų tėvų pasaulį. Ir matau, kad laikas mūsų laidos jau eina į galą.
Tai labai linkiu tiems radio klausytojams, kurių vienas ar keli tėvai buvo narcisistai, visų pirma, išdrįsti atpažinti tai, išdrįsti pamatyti savo žaizdas ir tą žmogų tikroj, reiškia šviesoj, koks jis yra, ir tada prasidės jau tas savęs atgaivinimas, atstatymas. Šį ir kitus įrašus rasite svetainėje žiniuradijas.lt. Viso labo. Apie tave.